Pokalbis su dienos svečiu. RSU radio eteryje prasideda žadėtas pokalbis, kurio tikrai mano visi klausytojai su nekantrumu laukiate, pas mus svečiuojasi. Dainų autorius ir atlikėjas Andrius Kaniava, sveiki. Mes turime gausybę klausimų klausytojų, bet gal prieš tai pradėkime nuo vizito. Visi jūsų gerbėjai išvys Andriaus Kaniavos ir sunkiosios muzikos orkestrą Musi, būtent Šiaulių dramos teatre. Ką išvys, ką išgirs žiūrovai? Matot, kaip yra. Pavyzdžiui, kai yra rodomas filmas, yra labai lengva visą laiką parašyti anotaciją jam. Ir paprastai žmogus žino, kad atvažiuos Brisvilis ir pradės šaudyti, pavyzdžiui. Labai žinokit, sunku nusakyti teatro spektaklius ir labai sunku nusakyti ypatingai teatralizuotus koncertus, o aš vis tiek tai turiu pretenzijos vadinti teatralizuotų koncertų. Vis dėlto tai yra, žinot, geriau pamatyti ir geriau išgirsti, negu iš mano lūpų, vadinkim, kažkokį tokį suspaustą variantą. Tai supratau, kad klausytojai suprato užuominą, kad reikia atvykti į koncertą. Manau, kad tai. Na, o kokiam klausytojui yra skirta ši muzika? Oi, klausytojas gali būti bet koks, žinokit, aš jums pasakysiu, tai aišku, senas nuvalkiotas terminas, bet nuo 6 iki 60, man atrodo, kiekvienas geranoriškai nusiteikęs klausytojas tikrai yra. Ir vėliau 60, ar ne? Manau, kad taip neįžeiskime tų žmonių. Aišku. Na ir kiek žinau, būtent šiam koncertui, būtent orkestrui Musi aranžuotės, kurie pas Galandrius papasakosit. Ai, nu matot kaip, vis dėlto, kaip sakyt, esu būsiu nekuklus, visos dainos ir žodžiai, ir muzika, vis dėlto kaip ir mano viskas yra, aš už tai pilnai atsakau. Bet jau aranžuotės dėja, tai yra jau ne mano sritis, tai už tai atsakingas yra kompozitorius Sigitas Mickis, kuris savo metu mano prašymu įklimpo iš tą balą ir jo pakolkas sėkmingai braido iki šiol. Na ir šiandien mes taipogi laidos metu vis tiek bandome kažkaip pristatyti galbūt ar sudominti, ar paaiškinti, kas gita Musi, ar ne? Kaip, Andriau, galėtumėt papasakoti, nežinantiems, negirdėjusiems, kas gita Musi? Ha, labai keistai. Pirmiausia, dažniausiai klausia, kodėl Musi? Irgi, kodėl Musi, kodėl ne kažkas kita? Ne kitas vabzdys, pavyzdžiui. Ne, net nebūtinai vabzdys, arba šiaip koks nors gamtos reiškinys, pavyzdžiui, grupė Vezuvijus. Irgi labai gražiai skambėtų. Bet man taip vis kažkaip neįdomu yra visiškai. Matot, Musi jau vien tai yra, kad Musė yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Jeigu, aš suprantu, gal ne tokia ne iš pačių maloniausių dalių. Bet yra labai graži lenkų dramaturgo Mrožeko pjesė, Emigrantai. Ir ten du žmonės kažkur svečioj šaly nublokšti kažkokį rūsį, šnekasi apie tėvynę, apie gyvenimą, apie meilę. Ir kalba apie tai, kokia va šita šalis, kurioje dabar atsidūrė. Vienas savo klausimą. Jau tik, kad kažkas netaip. Musi. Šitoj šaly nėra Musi. Ir jie sako, kas tai per šalis? Kokia tai svetima mums šalis, jeigu čia nėra Musi. Taip, gali būti. Tai va, o Musi gali būti bet kas. Musi gali būti atšilusi. Musi, kaip sakau, yra atgyjusios pavasarinės gamtos požymės. Man tai yra labai svarbu. Aišku. Na, čia jau matau ir atsakėme į klausimą, ir kodėl Musi. Na, o dabar gal tos Musės įsikūrimą papasakokime visiems. Oi, tai buvo toks, sakyčiau, toks nedrasus bandymas truputį mesti iššūkį Lietuvos muzikiniam pasaulyje maždaug 97-8 metais, maždaug kažkur, tai gal iššūkis tikrai buvo per drasus, todėl, kad tos muzikos nelabai kas priėmė, jinai buvo nelabai aiškinai, buvo labai rėksminga, labai gitarinė, labai tikrąją žodžio prasme sunki ir tai gazino bet kokius lengvesnės muzikos atstovus vis dėlto. Tai va, kaip aš sakau, 2 metai praėjo labai gerai, grojant muziką visiškai nederančią prie Lietuvos muzikinio formato. Ir gerai leidžiant laiką ir matyt, vat, vis tiek tas, kaip sako, mes pasisotinam vieni kitų ir, kaip sako, grupiai įsiskirstė. Taip. Kaip sakoma, laikinai nutraukė veiklą ir įsiskirstė negrįžtamai. Aš taip dabar abejingai klausiu, kadangi kaip supratau, kad ta Musė vėl susijungė. Ne, iš tos Musės beveik nieko nėra išskyrus mane, bet tai jau daug. Tai jau tikrai pagrindas. Čia labai nekukliai pasakyti. Jau pagrindas. Taip, taip yra. Taip yra. Žmonės yra nauji, žmonės yra entuziastingi, žmonės grojantys mano labai mėgiamais pučiamaisiais instrumentais, nes man pučiamieji instrumentai tai yra gaivališki, jie yra diktuojantis fantaziją, jie diktuojantis polėkį. Nežinau, man tai yra, kaip sako, kvintesencija, bet kokios muzikos yra pučiamieji instrumentai. Groja tikrai puikus profesionalai, va čia gal aš jau dabar galiu pristatyti. Taip, prašom. Tai yra Laurinas Lapė,
kuris groja triubą, savo metu labai daug grojo tokio garsioje grupėje lietuviško impulto. Groja Tomas Vaičiulis, grojantis filharmonijoje. Groja iš operos ir baleto teatro du muzikantai, kurie groja trombonais, tai yra Audrius Stasiulis ir Tomas Karka. Taip pat groja iš gerbiamo maestro Rinkevičiaus kolektyvo pavogtas muzikantas Darius Bažanovas, kuris groja tūbą. Taip pat irgi lygiai, man atrodo, irgi filharmonijoje grojantis yra būgnininkas Tomas Kulikauskas. Nu ir aišku, mūsų orkestro meno vadovas kompozitorius Sigitas Mickis, kaip sakyt, žmogus sukūręs aranžuotės, tikrai nepaliko mūsų likimo valiai ir dabar su mumis blaškus. Aišku. Na ir grupės brandolys, žinoma, Andrius Kaniava. Nu kažkas turi jos prižiūrėti. Tai dabar bandžiau suskaičiuoti, kiek kitų narių. 7, aš 8. Aišku. Tai tikrai didžiulė grupė. Tai va, matė, tai autobusas kokio atvažiavo. Taip, iš tiesai mūsų kiemą įrėdėjo. Taip, pristatėte jau ir instrumentus, tikrai gausybė instrumentų, visas orkestras, ta žodžio prasme. Ir šiame koncerte skelbiama, jog Andrius Kaniava bus ne tik, kaip mes įprastai įpratę jūs matyti, bet kiek kitoks. Kuogi pasireikštas kitoniškumas? Ai, nu tai aš manyčiau, kad vis dėlto tas kitoniškumas ir yra, būtent, kad muzika skamba kitaip. O jau žmogus kontekste tokios muzikos jau vis ir aš taip kažkaip įsivaizdu. Aš nežinau, aš nežiūrėjau į save. Bet aš manau, kad aš tikrai atrodysiu kitaip. Bet žmonėms žinantiem, ką aš groju, aš būsiu atpažįstu. Aišku. Na kągi, bijau, kad klausytojai mūsų neapšauktų, kad mažiau kalbų, ką nors sugrokite, kadangi tikrai jau pademonstravome pirmus akordus. Savo rankose Andrius laiko gitarą ir tuoj netrukus. Kągi, Andriau, dabar sugrosite mūsų klausytojams? Ai, norėčiau pagrot būtent dainą, kurios jūs neišgirsite šitam koncerte. Tiesiog. Yra labai dar tokia nauja, wow. Jinai dar tokia, sakyčiau, pradedantį savo gyvenimą, dar taip sakant, žengia pirmosius žingsnius, todėl būkite jie atlaidus, nes kitaip jinai pargrius. Aišku, kągi mūsų fonas nutilo ir jau galima pradėti. Prašom. O vadinasi, jinai bent jau taip manyčiau, kad galėtų vadintis. Gerosios vilties stotelė yra tokia Vilniuje, gerosios vilties stotelė, kuri labai daug metų man nieko nereiškia, bet kuri yra bent kiekvienam žmogui, kiekvienam kurį laiką praleidžiusiam Vilniuje, ne, reiškia, kad turi kažkokią, bent jau minimalią svarbą. Kai šviesa ir tamasa, tik dėl akių susitaiko, ryto kamštie keikės, neįprasmintas laikas, kažkur žemės pačioj, pabaigoj prie nerės, aš išelipsiu stotelį, geros savilitės, vėlė yra. Kai kalšėlėdės, laikas keisti alyvą, mano gyvenimo draugė, duoki ženklą, kad degi, kur gyva keisme. Pasislink prie ugnės, kol dar laukiam stotelį, negeros savilėties. O kuo toliau, tuo geriau, tiesiog kartu patylė. Kuo toliau, tuo arčiau, nuo širdies link širdies. O kuo toliau, tuo lengviau, išsiverktam pėties, kai susitiksim stotelį, geros savilėties. Taip ir likim kartu, nei su kuo, nei už šaką, kol matos skirnetimas, nuo pasaulio riba, rankomis žvilgsnys, jūs prašom nelist, kol dar laukiam stotelį geros savilėties. Kuo toliau, tuo geriau, tiesiog kartu patylė, to kuo toliau paprašiu išklausyt širėdės, o kuo toliau, tuo daugiau dainu iš praeities, kai susitiksim stotelį geros įsivilėties, o kuo toliau, tuo geriau, tiesiog kartu patylė, to kuo toliau, tuo arčiau. Nuo širdies link širėdės, o kuo toliau paprasčiau
išsiverk tam pėdės, kai susitiksim stotelį. Gerusis vilėties, kai susitiksim stotelį. Gerusis vilties. Ačiū, kad klausėt. Ačiū, bravo, jūs girdėjote Andrių Kaniavą gyvai tiesiogiai iš RS2 radio studijos. Dabar kviečiu pasiklausyti trumpos Bryan Adamso trumpo kūrinėlių. Pakviesime tiesiog pašnekovo trupučiuką pailsėti ir po muzikinės pauzės mes jau atsakinėsime, mylėjai, į jūsų gausius klausimus. Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje vėlgi skubame grįžti į pokalbį, kadangi tikrai dėkojame pas mūsų užsuko svečiai, kurie skuba įvyksinti Andriaus Kaniavos ir sunkiosios muzikos orkestro koncertą. Ir kaip žadėjau prieš nuskambant muzikiniai pauzėje, mes dabar atsakysime į klausytojų klausimus. Na, pirmasis mūsų klausytojas yra paruošta keletą klausimų. Ji klausia, galbūt ruošiate naują vaidmenį spektaklį, o gal įrašinėjate naują albumą? Žinot, kaip sakyt, aš stengiuosi daryti viską vienu metu ir tai nežinau, ar labai yra gerai. Albumas tai tikrai žada būtent sunkiosios muzikos orkestro musė. Albumas tai yra koncertinis albumas ir kurio metu, taip sakant, buvo darytas Kauno filharmonijoje, tikrai labai nuostabiai salės, nuostabia publika ir aš manau, kad jis tikrai turi pilną teisę į pasiekti ir kitus klausytojus. Tai vat prie mes dabar truputį tvarkomės garsą, bandom tvarkyti kai kurias klaidas, bandom kažkaip, taip sakant, jį sukultūrinti galutinai ir privesti iki tam tikro muzikinio vaizdo ir aš manau, kad bijau pasakyti, bet manau, kad pavasarys turėtų tikrai turėtų jau pasirodyti. Aišku, ta pati klausytojo, kuri nenorėjo skelbti nei vardo, nei pavardės, dar klausia, ko niekada nesutiktumėte reklamuoti? Ai, galiu pasakyti, matot, kaip yra, iš viso su reklama mano tokie komplikuoti labai yra santykiai ir žmonės, kurie daro reklamą, tai žino ir jie man nekvaršina galvoti. Jie žino, kad aš nesifilmuosiu, ne, kad reklamoje, tai yra, dar atsiranda tokių nežinančių. Bet kokioje reklamoje, ne? Bet kokioje nesifilmuosiu, nes aš taip nemanau, kad aš turiu teisę kažkokiam ypatingai, nesvarbu, kad ir, ne, kad ir jaunam, nebūtinai vaikui, bet kad ir jaunam žmogui brukti kažkokių produktų, vadinkim, naudodamasis vis dėlto savo kažkiek tai tų 20 metų įdirbių keistolių teatre išė, bet kokius ten. O tik atsiprašau, o yra dar, aišku, aš naudoju savo balsą reklamai, bet tikrai aš nemanau, kad tai nenorėčiau garsinti alkoholinių gėrimų, nors pats nesu blaivininkas, nenorėčiau, sako, reklamuoti kažkokių rūkalų, nors pats rūkau, bet ir šiaip net nežinau kaip. Labai riboja savo veiklą. Aišku. Kita klausytoja, Neringa Masulienė, klausia, pateikė netgi 6 klausimus. Pirmasis skamba taip. Kaip sekasi su Tūlos projektu? Taip, irgi galiu pasakyti, jis aš jau labai, man atrodo, jau 2 metus šis paskaičiavau, tai yra tikrai negerai iš mano pusės. Skelbiausi, kad aš į tą mono spektaklį Tūlą pagal Jurgio Kunčino romaną išleisiu. Jis man visai kas strigo, žinot, ir pasakysiu net priežastis, dėl ko yra ta medžiaga man velniškai patinka ir, žinot, kai būna su labai brangių dalykų, tau labai jo gaila ir galiausiai atsitinka taip, kad tu turi didžiausias paklodės teksto, su kuriuo nežinai kaip susitvarkyti, bet dabar aš truputį pradėjau elgti žiauriau, radikaliau ir aš manau, kad man atrodo mėnesio kito bėgi tas spektaklis, bent jau jo projektas, jo pradžia, kažkokas rėmas turėtų pasiekti. Ar nejaučiate rutinos savam gyvenime? Nu, kad ne, nes tiesiog kažkaip laiko nėra, aš atvirkščiai galbūt norėčiau. Laiko nėra rutinai, aš manau, tarp šitiek darbų, ar ne? Ne, tiesiog kažkaip, vat, jo, kartais atvirkščiai noriu, kad nusėsti ir kad truputį viskas taip, nu truputį, kad visos spalvos truputį apsiblaustų ir viskas taip, kažkaip, visas garsai truputį taip prisloptų ir taip ramu. Aišku. Bet dėja neišėjo. Kokių planų arba svajonių artimiausių metų norėtumėte pasiekti? Žinot, aš juos ir pasakiau, mano nėra ypatingai kažkokie ypatingi dalykai. Sakau, aš tikrai labai noriu išleisti spektaklį Tūlą ir labai noriu išleisti mūsės albumą. Man jie tikrai nesiekia kažkur tai 10 metų į priekį. Jie yra čia pat, o po to žiūrėsiu. Taip. Kitas klausytojas Neringas klausimas. Jūsų Aidu Giniočiu esate arba turbūt esate vieninteliai aktoriai Lietuvoje turintis gerbėjų klubą. Ar stebite jo veiklą? Kaip manote, ar tai gerai, ar tai nepakeičia menininko įvaizdžio? Matot, kaip net jeigu aš nestebėčiau veiklos, tai neįmanoma, nes tai yra tokie energingi žmonės, kurie jie priverčia mane tą daryti. Ir aš pasakysiu, kad, matot, pirmas dalykas,
menininko įvaizdis, o kas tai yra? Kas atsakysi? Jis yra menininko įvaizdis ir iš viso. Čia, žinot, drąsų labai menininkų savo vadinti. Ne kiekvienas man atrodo daryštas ir širdį. Ne visada daryštas. O manau, kad gerbėjų tas klubas yra reikalingas. Ypatingai tokiem žmonėm kaip aš ir atleis man Aidas Giniotis, kurie nelabai moka savim pasirūpinti būtent dabartinio jaros, to vadinamo įvaizdžio, reklamavimo savęs klausimais. Žinot, šiuo atveju tie žmonės, va, tas gerbėjų klubas atlieka tą darbą. Šiaip tai, kaip aš sakiau, už tokį dalyką, kiek tiem žmonėm dėl pinigai moka. Aišku. Na ir paskutinis klausimas, tačiau iš karto pasakysimės, jei jau atsakėme laidos pradžioje, ar mūsų paruoš repertuarą ir kuo šiandien nustebinsite žiūrovus, mes tikrai atsakėme, kad tikrai Andrius Kaniava ir mūsų nustebin žiūrovus, tiesiog reikia ateiti ir pamatyti ir žinoma apie repertuarą. Kągi, važiuojame toliau. Karolis klausia, Andriau, kiek mačiau turite nemažą fanų puslapį Facebook'e? Ar stebite jų veiklą? O gal net buvo kilusi idėja padaryti susitikimą su jais? Tai čia lygiai ta pati tema, ką tik kalbėjom. Čia šiaip lygiai tas pats, vat, kaip pavadinsi, galima gerbėjų klubų, galima fanais vadinti, vienas kitam nemaišo. Sakiau, veiklą aš tikrai stebiu ir labai ją žaviuose, o kad susitikt su jais, aš tikrai esu pažadėjęs ir esu pažadėjęs net viešai ir įdėjęs savo filmuotą pažadą į būtent šitą puslapį, kurį va čia ką tik paminėjau. Aišku. Na ir paskutinis mūsų klausytojas Rugilės Pavcevičiūtės klausimas, bei aš prašiau, kad patikslintų šį klausimą ir prieš tai su Andriumi pasitikslinau, ar tikrai galima to klausti, taip, Andrius sako, viskas tvarkoje, tai yra iš dainos žodžio, aš atsakysiu. Klausimas skamba taip, ką simbolizuoja į užpakalį besidaužantį fanierą? Bet čia pasakysiu, kaip čia yra frazė, pagauta išimtai iš konteksto, tai yra daina Našlaičiai ir man atrodo, kuo ne tai yra finalinė pati dainos frazė. Paniera tai yra, pirmiausia, tai yra muzika grojama pagal fonogramą, kurią naudoja daug mūsų pop atlikėjų ir kažkaip jie labai taip normaliai gyvena, nematydami jokių problemų dėl to. Apie tą užpakalį, galiu pasakyti labai paprastai, įsiremkit užpakalį į bosinę kolonėlę, per kurią eina fonogramą ir fiziškai tai pajausite. Neįsižeisite, aš taip galbūt pajokau nelabai. Nelabai gražiai, bet tai taip yra. O šiaip tai ta fanera turėtų jam daužyti per užpakalį, per galvą ir per ausis ir per viską, kad jie netaip nesilgtų. Tiesiog galima sakyti pamokantį frazę, pamokantį dainelę. Tiesiog taip. Bet dabar paaiškėjo situacija. Taip, tikrai. Aišku. Na, kągi tikrai supratau mūsų pašnekovų į skubą, dar nuo savęs noriu paklausti, ką šiuo metu kūrėte, dirbate be orkestro kartu muzikavimo mūsėje? Oi, tai vat sakiau, dabar vat aš jau tai sakiau, tai aš dabar dirbu prie mano spektaklio Tūla pagal Jurgio Kunčino romaną, o daugiau niekur neveikia, aš jums pasakysiu. Dar sunku koncertuoju, to patikėti. Tai, dar koncertuoju ir vaidinu spektakliuose, patikėkite, yra daug ir kartais sakau, būna sekmadienį tiesiog guliu lovą ir žiūriu lubas, nes labai daugiau ką galima. Tuo pačiu norėjau paklausti, kad tikrai visur vaidinate ir muzikuojate ir dabar čia energingas kalbate, sėdite pas mūsų studijoje, tai iš kur tos energijos? Taip, bet aš mėgau autobusė, žinokit, sakyčiau. Viskas aišku. Tai vadinasi, todėl pas mus šiek tiek vėlavote, spėjau. Jo, gali būti. Kągi, bet tikrai dabar matome žvalų energingą, be jo trykštantį energiją. Besijuokinti Andrių Kaniavą ir tikrai tą humoro dozės, manau, nestiks ir šį vakarą koncerte. Nu, o vis dėlto dar kirba apie tuos tolimesnius planus. Tai kad man atrodo, aš juos atsakiau. Na, apie diskus ir taip toliau, gal kažkokiame projekte ketinate dalyvauti ar... Oi, žinokit, man dabar labai... Aš labai bijau, žinokit, tolimų planų. Paprastai aš labai noriu... kažkaip netoli planuoti, nes tai pradėti toli planuoti, žinokit, vat, pabandžiau prieš metus toli planuoti, žinokit, viskas užbūkinė. Viskas, aišku, tada neplanuokime, džiaugimės šią akimirką, kad šiandien jūs gyvai čia Rezdu studijoje išgirdote koncertuojant Andrių Kaniavą ir tikrai stiprų tembrą jo balsą. Na ir pabaigai paprašysiu palinkėjimo visiems Rezdu radio klausytojams, na ir žinoma savo fanams. Ir ne tik. Taip, nu ką aš norėčiau palinkėti norėčiau, kad būtumėte smalsus. Viską jūsų pančiam gyvenimui, gamtai, žmonėms, nes tik smalsus žmogus yra gyvas žmogus. Bent taip manyčiau. O visiems ir.
Ačiū dar kartelį padėkosiu jums, padėkosiu jūsų organizatoriams, kurie suorganizavo šį mūsų susitikimą tiesioginėme eteryje. Ką jie gero šio vakaro koncerto, geros kelionės. Ačiū labai.